Antradienio pavakarį ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas, kurios šį kartą keliasi į Šiaulius. Ir čia Šiaulių ir Vilniaus ryto tarpusavio akistata. Dabar čia pirmoji vilniečių ataka, Kreimerio perdavimas pro nugarą. Fantastiškas perdavimas. Arčiau krepšio, vėl laisvesnis koridorius ir vėl iki galo jo neuždarė Artiomas Kraunas. Kendrikui Braunui, kuris paliko Dzūkijos komandą, čia Parakovskis 2+1. Matėme Greičiūnas iš pradžių bandė jis rodiklis Šiaulių komandoje. Vėl bando centruoti Kreimeris. Vėl sėkmingai. Sėkmingai. Į pabaigą artėja vilniečių ataka. Parakovskis deda iš viršaus devintasis jo taškas. Stringantį Šiaulių komandos ataka. Iš toli nusprendžia atakuoti Vaitkus. Lindo po krepšių nebeturėjo kur dėti kamulio. O dabar jau dega Igno Vaitkaus rankelė. Jis arčiau krepšio. Vaitkus. Jam Šarūnas Beniušis, tačiau ir toliau šiauliečiai su kamuliu. Sudėtinga Šaulio metimas ir jis iššauna 2 taškus. Pirmojo ketvirčio pabaigoje, taigi nesuštvara. Rizikuoti prieš kroatą tikrai nėra variantas, ypatingai kai jo rankelė karšta. Lukošiūnas atakuoja, atsiskyręs kiek toliau ir pataiko. Nebepasiveis ir Vydžio. Metimas iš toli, 3 taškai, Stankevičius lygina rezultatą. Neblogai stabdo varžovo greitą puolimą. Lukošiūnas gynyboje nebuvo itin budrus Deividas ir Vydis. Leido atlikti metimą geriausiam Šiaulių snaiperiui pagal procentą, o dabar ir pataiko Karolis Lukošiūnas per toli nuo krepšio, dabar teks atlikti sudėtingą metimą. Parakovskis, nepataiko ir jis, kokia fatališka nesėkmių serija. Pasistiebęs graibo kamuolius ir siunčia kamuolį į krepšį. Keičia atakos kraštą. Ir šį kartą vilniečiai pralaužė ledus. Metimas atsakingas rungtynių momentas Šiaulių komandai. Ar sugebės dar tik priartėti prie varžovų? Gerokai priartėti. Rokas Stipčevičius, Kreimeris. Perdamas į baudos aikštelę, Echodą. Žemaitis žiūri į Vaitkų, Vaitkų žiūri į Žemaitį, štai generolas, na... Labiau savo baudos aikštelę prižiūri baltarusis Parakovskis, tačiau į ją įsiverčia Slabutis, pelno 2 taškų, rungtynėse 2-2. Dominuoja visiškai gynyba šiame kelinėje. Setomas, 2 gynyba prieš jį, Butkevičius atiduoda gavalį Parakovskį. Ideali, ideali, šį kartą ryto... 4 sekundės iki atakos pabaigos, dar viena labai ilga iš svečių ataka. Tiesiog Žemaitis suklupo. Sedono nesportinė pražanga. 2 baudos jau pataikytos. Šaulys meta iš toli, pataiko! Šiuo metu dabar jau Šiaulių komandos sąskaitoje 8. Sirvydis atsipalaiduoja nuo Šaulio ir pataiko. Koks šalta kraujiškumas? Angelė, reikia dabar rinkti taškus. Evaldo Šaulys iš toli, dar vienas jo 3 taškis. 7 sekundės, Sirvydis bando atsakyti tuo pačiu ir atsako. Veikslas negu pirmosios komandų rungtynės Vilniuje, kurias vilniečiai buvo laimėję 27 taškų skirtumų šiandien. Rytas turėjo labai daug vargo Šiauliuose. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.